Labas vakaras, gerbėmieji žiūrovai. Kaip ir kiekvieną savaitgalį jūsų dėmesiui, laida Savaitė Kėdainiuose. Šį kartą sužinosite, kad įpusėjo Labūnavos kelio rekonstrukcijos darbai. Mieste atnaujinami šaligatviai. Ir Gedimino gatvėje esantis pėsčiųjų dviračių takas. Prie techninės apžiūros stoties milžiniškos eilės. Liaudės upelį okupuoja karvės. Kiaulių augintojams nerekomenduojama eiti grybauti. Praūžė tradicinė agurkų šventė. Novatoriškoje stovykloje smagiau nei prie kompiuterio. Sveikatą jau pasitikrino per 60% rajono moksleivių. Apšaudytas pelėdnagių darželis. Chuliganai niokoja kelio ženklus. Gelbėjimo operacija supriešino gelbėtojus ir gyventojus. Kėdainiuose siaučia sukčiai. Apie visą tai plačiau šioje Savaitė Kėdainiuose laidoje. Savaitgalį Kėdainiuose praūžė 19-oji agurkų šventė. Ja pamėgę kėdainiečiai ir miesto svečiai vos tik atėję į parką buvo įsukti į linksmybių sūkurį. Seninijų įrengtuose kiemeliuose buvo galima ir muzikos paklausyti, padainuoti ir paskanauti agurkinių blynų, troškintų kopūstų, virtinukų, krakietiškos sriubos, įvairių užtepėlių ir kitokių gardumynų. Paragau josvainių košės virtos labai skanu. Nu ir ką dar? Ir dar paragavau, čia kieno čia buvo, Dotnuvos seniūnijos, varškytė, sudonytė ir su burokėliu. Irgi buvo labai skanu. O iš agurkų kažką ragavot? Iš agurkų paragavau tokiam išrainytę andonytės užteptos varškytės agurku. Labai skani. Ragauju labai skanus sūris, keptas ir dar užsidėjau džemą. Labai šauniai, seninijos visos labai pasiruošusios, labai smagu, kiekvienais metais dalyvauju šioje šventėje. Viskas tikrai skanu, padaryta rankų darbo. Labai skanu, labai patinka šventė. Vienu žodžiu, į pavalgį ir išgėrę išeisim ir pasilinksminę. Kol vieni skanavo išradingų šeimininkių sukurtų patiekalų, vaikų laukė tešlos architektūros kampelis. Seninijų kiemeliuose buvo pristatomi ir įvairūs amatai. Norintieji galėjo ir pasižiūrėti, ir patys pabandyti pinti vainikus, daryti papuošalus, velti vilną. Sekasi? Na, sudėtinga iš tikrųjų. Negalvojau, kad taip yra sunku. Pirmą kartą tenka velti vilną? Taip, taip, pirmą kartą. Šiųmetėje agurkų šventėje buvo naujų akcentų. Lietuvos barbekių kepėjų asociacija surengė kulinarinį šou. Jie padedami savanorių pastatė didžiulę statinę, papuoštą daržovėmis ir net 10 000 keksiukų, kuriuos visi šventės dalyviai galėjo vėliau suvalgyti. Taip pat visi buvo vaišinami agurkinė sriuba iš didžiausio Lietuvoje 11 metrų ilgio medinio šaukšto. Ragavusieji šios sriubos buvo maloniai nustebinti. Aš niekada nebėriau tiek daug agurkų nedėjau. Labai skanu, žinokit, visi ragaukit, valgykit, labai skanu. O gal ta sriuba tokia gardi, kad iš 11 metrų ilgio šaukšto valgot? Jaučiu, kad taip, tikrai. Ir nuo tos pačios pradžios skaniausia. Skani sriubytė, jeigu mažytė valgo, reiškia skani. Agurkų šventėje dalyvavo ne tik gausus būrys kėdainiečių bei kitų rajonų gyventojų, bet ir nepaprastasis ir įgaliotasis Izraelio valstybės ambasadorius Lietuvoje Amiras Maimonas. Kėdainiuose esu antrą kartą, bet agurkų šventėje nesu buvęs. Labai geri įspūdžiai, tiek daug žmonių. Norėčiau į šią nuostabią šventę atvykti dar kartą. Agurkų šventę vainikavo koncertas, kuriame pasirodė roko muzikos atlikėjas iš Izraelio Omer Nezer su grupe, liaudiškos muzikos kapela Daumantų muzikantai bei muzikinis projektas Mango. Įdomu, ar kėdainiečiai norėtų, kad agurkų šventė vyktų ir 20-ąjį kartą. būtinai agurkų tradiciją tęsti reikia. Kur nuvažiuoju, net žino visur, kad Kėdainiai yra agurkų miestas, net už Lietuvos ribų žino. Pagal Lietuvos sveikatos ministro patvirtintą tvarką, kiekvienais metais iki rugsėjo 15 dienos moksleiviai turi pasitikrinti sveikatą ir pateikti ugdymo įstaigai patvirtintos formos sveikatos pažymėjimą. Nuo ankstyvo pavasario prasidėjus profilaktiniam sveikatos patikrinimui, šių metų Liepos 10 dienos duomenimis sveikatą jau pasitikrino 64% rajono moksleivių, kaimo ambulatorijose 62%. Abiem atvejais šie skaičiai yra didesni negu praėjusiais metais. Profilaktinio patikrinimo metu yra vertinama vaiko ūgis, svoris, įvertinamas jo fizinis išsivystymas, įvertinama organizmo sistemų būklė. Kartą per metus yra atliekami bendrieji tyrimai, tai yra kraujo ir šlapimo tyrimai. Šiais metais daugumai vaikų yra atliekamas tuberkulino mėginys, siekiant įvertinti jų galima užsikrėtimą tuberkuliozę. Po šeimos gydytojo, vaikų ligų gydytojo apžiūros vaikai yra nukreipiami gydytojo odontologo konsultacijai, kuris įvertina burnos ertmės, dantų būklę ir taip pat vaiko sveikatos pažymėjime surašo pastebėtus pakitimus, patvirtina savo parašu ir spaudu įrašą vaiko sveikatos pažymėjime. Dėl sveikatos pažymų reikia kreiptis į savo šeimos gydytoją įprastą tvarką, iš anksto užsiregistruoti ir atvykti nurodytų laiku. Tačiau ką daryti, jeigu gydytojas atostogauja, o pažymos reikia skubiai? Tai skubiais atvejais, kai sveikatą tikrintis reikia vykstanti stovyklą ir tuo pačiu atliekamas profilaktinis patikrinimas, išimties tvarka vaikai gali kreiptis į kitą gydytoją, į pavaduojantį gydytoją. Tačiau vaiko sveikatos labui geriau būtų, kad jo profilaktinį tikrinimą atliktų jį prižiūrintis, jį auginantis jo vaikų ligų ar šeimos gydytojas. Jono Basanavičiaus gatvėje ties Vytauto parku tvarkomas šaligatvis. Čia buvusi asfalto danga bus pakeista plytelėmis. Jau keletą savaičių čia darbuojasi bendrovės Ukmergės Versmė darbuotojai. Šaligatvio atnaujinimą jie atliks už 47 000 eurų. Darbai nuo Rasos iki Respublikos gatvių turėtų būti baigti per 4 mėnesius. Šiuo metu yra šalinama sena ir susidėvėjusi asfalto danga. Kai ji bus pašalinta, bus ruošiamas pagrindas ir tuomet klojamos plytelės. Taip pat pašalinti seni medžiai augiant pėsčiųjų tako. Panašu, kad rudenį kraštiečiai galės žingsniuoti atsinaujinusių pėsčiųjų takeliu. Kėdainiuose vėl siaučia sukčiai. Jau pas keletą mūsų kraštiečių buvo užsukę 2 vyriškiai, kurie prisistatė langų tikrintojais. Jie aiškino, kad būtina patikrinti langų sandarumą ir ar jie atitinka visus šilumos reikalavimus. Taip pat sukčiai galimai atlieka žvalgybą ir dairosi bute esančių vertingų daiktų. Taip pat gali prašyti ir asmens dokumentų ar net pinigų. Kėdainių krašto televizijai pradėjus domėtis minėta situacija paaiškėjo, kad jokio langų patikrinimo nėra ir minėti asmenys yra paprasčiausi sukčiai. Kauno apskrities policija dar kartą perspėja gyventojus būti apdairiais ir sulaukus nepažįstamų asmenų skambučių neskubėti pildyti jų prašymų. Visi turėtų žinoti, kad policijos bei kitų tarnybų pareigūnai paskambinę telefonu niekada neprašo perduoti grynųjų pinigų, pasakyti elektroninės bankininkystės prisijungimo duomenų ar atlikti kitų operacijų. Kol koncerno Vikonda įmonių darbuotojai dirbo, jų atžalos atostogų laiką leido novatoriškoje stovykloje. Šią koncerno akcininkės Jolantos Blažytės iniciatyvą surengė kūrybingas Mažylio akademijos kolektyvas. Stovykloje vaikai patyrė gausybę įspūdžių ir vienbalsiai pritarė, kad čia jiems buvo gerokai smagiau nei sėdėti namie, akis įbedus į kompiuterio ekraną. Darėm su Coca-Cola eksperimentus, vaikštantį vandenį. Viskas patiko, labiausiai tai tešlos mūšis ir Uno parkas. Tešlos mūšis, kaip jis atrodė? Visi susiskirstėm į 3 komandos buvo, pasidarėm tešlos, pasidarėm iš kartono skydų su šalmais ir kovojom. Dar mokytoja purškė vandenį ant mūsų. O kaip manai, ką būtum veikęs vasarą, jeigu ne šita stovykla? Būčiau sėdės kaime su draugais arba namie. Tai šita stovykla geriau? Jo, dar norėčiau, kad dar kokią savaitę būtų. Patiko futbolo žaisti, dar klasėje ten daryti visokius darbelius, eksperimentus. O kokius eksperimentus darėt? Ten darėm su Coca-Cola, dar darėm lavos lempas ir dar šiandien darėm tą valgomą molį. Ne molį, o tą plasteliną. O ką tu vasarą būtum veikęs, jeigu ne šita stovykla? Nieko, sėdėčiau prie kompo. Siūlėme įvairias veiklas, buvo pasiūla tikrai nemaža per tas 3 savaitės. Išbandėm visokiausių, kaip minėjau, nuo sporto iki valgomą plastelino. Bet turbūt daugiausiai vaikai susidomėjo tai eksperimentais, nes jeigu taip apžvelgus ar ne, tai mokykloje galbūt nėra tokios pasiūlos. O vaikai domisi viskuo, internetas pilnas visko, jie patys labai daug susiranda ir manau, kad tik tai reikia jos išvesti ant kelio, kaip liaudis sako, ir vaikai lavinasi labai patys. Tai matėm tas vaikų akis ir toks didžiausias turbūt buvo atpildas, ar ne, kai jie mūsų klausė, kiekviena ta grupė, ar kitais metais mes galėsime ateiti. Stovyklos vadovė mano, jo koncerno Vikonda pavyzdžių pasekti ir pasirūpinti savo darbuotojų atžalų vasaros poilsiu turėtų ir kitos Kėdainių bei šalies įmonės. O kad įmonė pasirūpintų savo darbuotojų vaikais, kas iš tikrųjų yra labai reta, man tai yra tolygus stebuklai. Taip įvardinčiau, tikrai tai yra, manau, kad kitom įmonėm tai yra didelis pavyzdys ir didelis žingsnis į priekį. Stovykloje keliomis pamainomis laiką leido 80 vaikų. Kėdainių rajono Pelėdnagių mokykloje darželyje Dobiliukas aidėjo šūviai. Peršautas antrajame pastato aukšte esantis stiklo paketas. Darbuotojai kulką rado vaikų prausykloje ir nedelsiant kreipėsi į policijos pareigūnus. Pirmadienį ryte atėję į darbą pastebėjom, kad antro aukšto lange šautinė skylė pasirodo, viduje radome tą šovinį. Ir kur tada kreipėtės? Tada kreipėmės į policiją, įsikvietėm policiją. Ir kai atvažiavus, ką policija? Policija apžiūrėjo įvykio vietą, surašė aktą. Ir dabar kol kas jokių žinių nieko neturi? Kol kas šiuo metu nieko neturim. Ir apie nuostolius dar irgi šnekėti? Apie nuostolius taip pat sunku šnekėti, kokia dabar rinkos ta kaina, kiek tas mums stiklo paketas kainuos, irgi sunku pasakyti. Atvykę pareigūnai kulką išsivežė, pradėtas ikiteisminis tyrimas. Kėdainių krašto televizijos duomenimis įvykio metu niekas nenukentėjo. Darželyje tuo metu vaikų nebuvo. Pelėdnagių kaime žmonės kelia įvairias versijas ir teigia girdėję ne vieną šūvį. Policija kol kas jokio oficialaus pranešimo apie įvykį neišplatino. Vadinamojo Labūnavos kelio darbai įgauna pagreitį. Jau kitą savaitę bus nutiesta atkarpa nuo Labūnavos iki Pašilių gyvenvietės. Šią savaitę Kauno tiltų darbuotojai jau baigė visus kelio pagrindo ruošimo darbus ir penktadienį turėtų būti pradėta lieti asfalto danga. Tiesa, danga bus pradėta lieti nuo Labūnavos gyvenvietės. Kiek vėliau bus liejama atkarpa ir nuo Pašilių iki Pelėdnagių. Čia darbus sutrukdė tai, jog nukasus dalį žemių po jo buvo plavūnas, kurį reikėjo iškasti ir išvežti, po to atvežti ir išpilti žvyro. Todėl darbai šiek tiek užtruko. Kelio tiesimo darbus su visais statiniais numatoma baigti iki šių metų galo. Vairuotojų prašoma išlikti atidiems ir dėl didesnio saugumo bei patogumo, kurį laiką kelionės tikslą saugiai pasiekti apylankomis, į kurias gyventojai bus nukreipti kelio ženklais. Taip pat būtina atkreipti dėmesį į kelio reguliuotojus, kurie reguliuos eismą. Kauno tiltų atstovai kėdainiečius jau ne kartą ragino į Kauną važiuoti per Josvainius ar Nociūnus, nes esant dideliam automobilių srautui galimos ir eismo spūstys. Panašu, kad per Užupės kaimą tekantį nediduką bei labai vaizdingą upelį Liaudę okupavo karvės. Kaimo žmonės sunerime, kad upelis pavirto karvių girdyklomis bei maudynių vieta. Žmonės būkštauja, kad karvės visiškai nesuniokotų upelio pakrančių ir gražaus kampelio nepaverstų ganyklomis. Tai kas jūs dabar labiausiai jums maišo, gyventi trukdo, kaip sako. Tai man norėtųs gyventi gražiai, švariai. Nesinori, kad taip žmonės terštų mūsų upeliuką. O kas labiausiai dabar teršia tą upeliuką? Nu, teršia čia vieną kaimo ūkininkė, paleido karvės per vasarą, jos čia braido. Vieną žodžiu, nu, teršia vieną žodžiu, gyvuliai, skaitau, neturi braidyti po upelį, kadangi upelis tai yra žmonių. Žmonių mūsų gamta čia yra. Žodžiu, norit tiesiog gražiai, kad viskas būtų gražu, tvarkinga? Būtų gražu ir tvarkinga, va, prisodinau pušelių, nušienauju, noriu, kad būtų gražu. Žmonės tikisi, kad po paviešinto reportažo vietos ūkininkai susipras ir nebeleis savo karvių braidyti bei teršti jų taip puoselėjamojo upelio ir jo pakrančių. Pašušvyje ir Kėdainių miesto seniūnijos ribose netoli žiedinės sankryžos, kurioje susikerta keliai vedantis iš Kėdainių į Krakes ir iš Jonavos į Šeduvą, pakeliui į Lipliūnus stovintis kelio ženklai, šiomis dienomis kažkam tapo šaudimo taikiniais. Kulkų suvarpytus kelio ženklus apžiūrėjęs valstybės įmonės Kauno regiono keliai Kėdainių kelių tarnybos viršininkas Vaidas Stravinskas sakė, kad tokie vandalizmo atvejai mūsų rajone nėra naujiena. Ženklų šaudimas, gadinimas tai yra mūsų kasdienybė. Ir naikinama ne tik tai ženklai, suoliukai, paviljonai, vagiami, šulinių dangčiai, taip kad tokių atvejų yra begalės. Ką darote? Atstatinėjam ženklus, remontuojam, kas sugadinta, kas sulaužyta, visą tai taisome. Ar dėl tokių įvykių kreipėtės į policiją? Na, dėl ypač didelių įvykių, kai yra kažkokios stambesnio masto vagystė ar kažkokie didesni, tai kreipiamės į policiją, bet... Ar daug lėšų reikia, norint sutvarkyti tai, ką padarė piktadariai? Na, oficialiai praeitais metais mes apie 20 000 eurų skiriame vandalizmo padarinių šalinimui. Bet tos sumos neatspindi tiesos, tai daug didesni skaičiai negu oficialiai yra įvardyta. Ką už tos pinigus būtų galima nuveikti naudingesnio? Na, manau, galima būtų daugiau šienauti, daugiau greideriuoti, daugiau žviruoti. Na, tai, kas kūrė pridedamąją vertę, kas gražiau, geriau, na, tai tuos pinigus galima būtų panaudoti ten. Prie Kauno techninės apžiūros centro Kėdainių techninės apžiūros stoties jau keletą savaičių nuo pat ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro driekėsi milžiniškos automobilių eilės. Norėdami atlikti automobiliui privalomąją techninę apžiūrą, vairuotojai čia praleidžia net ir pusdienį, o kai kurie eilę užsiimti atvažiuoja vidurį nakties ar net iš vakaro automobilius palieka stovėti centro teritorijoje. Vairuotojai teigia patirintis labai didelių nepatogumų ir nesuprantantis, dėl ko susidarė tokia situacija. Stoviu jau antrą kartą, pirmą kartą užsiregistravau, pirmai valandai, atvažiavau be eilės, kaip priklauso. Dėl vienos lemputės gedimo stoviu dabar nuo 2 valandos ir tikiuosi iki 6 vakaro sulaukti eilės. O apskritai, mano, dėl ko tokios eilės, nes anksčiau jų nebūdavo, tai dėl ko tokios eilės susidaro? Gal labai lėtai dirba, lėtas, apsisukimai lėti labai. Tai kiek ponas laukėt jau? Sakau, 2 valandas daugiau. O kaip manot, dėl ko čia susidarė toks, kad... Štai, kad dviese dirba. Tai manot, kad trūksta darbuotojų už tai labai... Taip, dviese jeigu dirba, tai ką. Be eilės registracija važiuoja ir registruotus mašinus be eilės ir čia stovim. Tai kiek jau laukėt? Tai jau bus, va, 3 valandos greitai. Ir pajudėjome šiek tiek, čia, nu, apie 50 metrų tik tai, nedaugiau. O tai labai trukdosi darbas su darbo mašina? Nu, faktiškai taip, nes reikia važiuoti, dirbti, vežti ir laukiam. Tikite sulaukti šiandien? Kad nelabai, ko gero. Tai ką darysit, atvažiuosit rytoj? Arba nakvosim iš vakaro, lauksim, arba rytoj anksti ryte. O tokios situacijos dažnai pasitaiko, vat, kad taip reiktų? Nuo Liepos pradžios kiekvieną dieną. O kaip galvoja, dėl ko taip yra? Darbuotojai turi grafiką savo darbo. 1/2 valandos viena mašina. Tai reikėtų turbūt kažkaip kitaip tą grafiką sudarinėti, kaip jūsų nuomonė? Tai turbūt valdžia turėtų kažkaip koreguoti visą tai. Kauno techninės apžiūros centro Kėdainių techninės apžiūros stoties vadovas Romaldas Vasilius susidariusios situacijos komentuoti nepanoro, motivuodamas, kad tai yra uždaroji akcinė bendrovė, o ne valstybės įmonė. Vairuotojai ir toliau liko nežinioje. Kėdainių rajone užregistruotas dar vienas afrikinio kiaulių maro atvejis. Pelėdnagių seniūnijoje Nartautų miške grybautojas rado nugaišusį šerną, kuriam nustatytas afrikinis kiaulių maras. Siekiant, kad šis užkratas neišplistų, rekomenduojama nesilankyti Nartautų miške. Jeigu jau grybautojai vis tiek eis į mišką ir tada ypatingai kiaulių laikytojai, kurie laiko kiaules, reikėtų laikytis pagrindinių rekomendacijų, kad parėję iš miško jie nusiplautų rankas, pakeistų rūbus, avalinę ir tada tik tai eitų jau į tvartą. Iš vis būtų geriau turbūt neiti į tvartą tokiam apsilankius miške ir tokioj zonai užkrėstoj. Atsargus turėtų būti ne tik Pelėdnagių seniūnijos, bet ir viso rajono kiaulių augintojai. Jie turėtų susilaikyti nuo grybavimo ir griežtai laikytis biosaugos reikalavimų. Neleisti pašalinių žmonių į savo kiemą, į tvartus, nevaikščioti patiems pas kaimynus ten į tvartus, turėti kuo mažesnį kontaktą, apriboti automobilių įvažiavimą į kiemą. Tai aišku turėtų būti kiemas aptvertas arba tvartas aptvertas, kad užtikrintų šeimininkių gyvūnų, taip pat kad graužikai nepatektų užtikrinti į tvartus, turėtų būti prie tvartų dezinfekciniai kilimėliai prie įėjimo, taip pat prie pagalbinių patalpų, kad būtų dezinfekuojamos avalinė einant, aišku, jeigu ir turi dezinfekcinius kilimėlius, reikia nepamiršti, kad juos pastoviai reikia užpildyti dezinfekcinių skysčių ir taip pat kiaulės turi būti laikomos tvarte, negali būti laikomos lauke. Taip pat negalime šerti žalia žole, taip pat turi būti pašaras duodamas plikytas, sumažinti riziką ir jeigu dabar prasidėjo jau javapjūtė ir tų nupjautų ką tik šiaudų negalime iš karto kreikti tvartų kiauliams, nes yra didelė tikimybė, kad gali būti užkrėsti virusų ir rekomenduojama juos palaikyti 3 mėnesius ir kad pasišalintų virusas, sunyktų. Taip pat ir šviežiais grūdais nerekomenduotina šerti, jeigu jau taip, tai turi būti plikomi. Ūkyje radus nugaišusias kiaules ar pastebėjus ligos simptomus, būtina nedelsiant kreiptis į valstybinę maisto ir veterinarijos tarnybą arba į savo veterinarijos gydytoją. Jei ūkyje bus nustatytas kiaulių maro židinys, o asmuo nebus apie tai pranešęs, jam reikės atlyginti su šio židinio likvidavimu susijusias išlaidas. Taip pat informuojame, kad radus nugaišusį šerną jokiu būdu negalima jo liesti. Apie gaišeną turite pranešti telefonu 8800 40403. Juo galima skambinti visą parą. Apie šerno gaišeną pranešusiam asmeniui bus sumokėta 30 eurų. Vis daugiau dėmesio sveikatingumui skiriantis kėdainiečiai laisvalaikiu mėgsta važinėti dviračiais. Dažnas nori ir grynų orų pakvėpuoti, ir po apylinkes pasižvalgyti. Tačiau, kad tokie pasivažinėjimai vyktų saugiai, reikia, kad būtų įrengti specialūs dviračių takai. Jų aplink Kėdainių šiek tiek yra, tačiau takų būklė kraštiečių nedžiugina. Štai Gedimino gatvės gale prieš beveik 10 metį įrengtų takų važinėti nedaug kas išdrįsta, nes asfalto danga sutrukinėjusi į paviršių lenda medžių šaknis. Gavus lėšų, šį pėsčiųjų dviračių taką nuspręsta atnaujinti. Numatyta pakeisti visus dangos konstrukcijos sluoksnius, pašalinti kelmus, na ir įrengti naują pėsčiųjų taką. Medžiai iškirsti anksčiau, dabar yra tik tai šalinimi kelmai. 66 medžiai tam ruože buvo, tai vat, visus mes juos sugrešim dabar taip, nauja technologija, sakykime. Ar sunku yra pašalinti tos kelmus? Ne tai, kad sunku, sąlyginai brangu. Teko skolintis techniką ar savo turėjo? Taip, nuomojamės techniką ir sunuomotą techniką bandysim atlikti tos darbus. Rekonstruojamas pėsčiųjų dviračių takas yra 700 metrų ilgio, numatyta apie 70 000 eurų. Yra tikslinės lėšos, yra projektavimo darbai atlikti, atliktos ekspertizės, viskas pasirašytos sutartis, taip kad, na, šitie darbai bus atlikti kaip priklauso. Kiek maždaug jie užtruks? Na, planuojam gal per porą mėnesių tikrai įgyvendinti šitą projektą. Lėšų naujam takui įrengti skyrė Lietuvos automobilių kelių direkcija. Aplink Kėdainius yra ir daugiau pėsčiųjų dviračių takų. Domėjomės, gal ir jie bus atnaujinami. Takų yra nemažai ir jų būklė tikrai gana prasta. Tačiau darome tai, kam yra skirtos lėšos. Tai šiems metams kol kas neturiu duomenų, kad būtų kažkas dar numatyta. Na, kažkiek gal paremontuosim esamus takelius iš savų lėšų, bet kažkokios didesnės rekonstrukcijos šiuo metu nenusimato. Šiuo metu liftas veikia, tačiau vos prieš keletą dienų čia buvo įstrigę net 4 asmenys. Juos vadavo atvykę ugniagesiai gelbėtojai. Liftininkų tarnyba atvyko po 40 minučių. Į bendrąjį pagalbos centrą apie 19:20 paskambinęs asmuo pranešė, kad Respublikos gatvės 26 numeriu pažymėtame name antroje laiptinėje užstrigo liftas. Jis paaiškino, kad lifte esančiam vaikui prasidėjo panikos priepuolis. Gelbėtojams bei medikams atvykus į iškvietimo vietą liftas buvo užstrigęs tarp 1 ir 2 aukštų su 4 žmonėmis, vienas iš jų 6 metų berniukas. Namo gyventojai neleido laužti lifto durų, esą duris atidarys atvykę specialistai. Tačiau lifto avarinė tarnyba telefonu paaiškino, kad atvykti gali tik už 40 minučių. Buvo priimtas sprendimas gelbėti vaiką. Tad panaudojus plėstuvą duris buvo atidarytos, žmonės išlaisvinti, vaikas perduotas medikams. Kitą dieną atvykę liftininkai sutvarkė liftą. Jis šiandieną jau veikia.